Sveiki visi. Nu kągi, kitas video, kaip sakiau, apie kitus darbus. Ratai sudėti, nudažyti. Ir pradėsim, kaip sakant, jau pradėjom. Tik video padarėm šiandien. Žodžiu, išėmėm sėdynės. Išėmėm čia mašininius guminius kilimukus. Buvo nesąmonė kažkokia padaryta. Žodžiu, sėdynės irgi net nepriverštos, ant malkų gabalų uždėtos. Na, žodžiu, viskas traktoristiškai, kaip sakant. Viskas murzina, purvina. Žodžiu, išsiėmėm gazo rankiną, išimsim valdymą. Planai tokie. Viena sėdynė buvo suplyšus. Tai nežinau, kol kas laikinai gal ir susiūsim, o gal netgi nuvešim, persiusim į dirbtinę odą, nes medžiaga vis dėlto murzinasi. Turim, kaip sakant, pažįstamų žmonių, kas daro tokius dalykus. Ir padarysim, jeigu turės raudonos spalvos sėdynės. Lėktuvas raudonas, sėdynės padarysim raudonas. Toliau, ką perdarysim, imsim skidelį lauk. Dėl to, kad pakeisim ten vieną prietaisą, reikia nuvalyti, čia priklijuota visokių velnių. Ten ištraukiam dar 2 jungiklius nereikalingus, žodžiu, kas matosi, kiek dar visko išlupom iš sparnų, iš fiuzeliažo, prikišta laidų visokių nereikalingų. Kam jie čia buvo, nežinau, bet, žodžiu, viskas nukarpyta ten, tai viską išlupom, ištraukiam. Tai šitą visą skidelį nuimsiu, nes šiandien varšteliu, išimsiu prietaisus, pereisiu visą laidyną, nes viskas tikrai ant snarglių padaryta. Čia ne mašina, kad sustoja ir pasitaisiai. Išimsim visus prietaisus ir perdarysim viską pagal save. Skidelį perdažysiu irgi į šviesesnę spalvą. Manau, arba bus balta, arba pilka. Nes truputėlį man ta juoda nelabai patinka, nes susilieja ir su tais prietaisais. Na, žodžiu, čia, kaip sakant, mano asmeninis noras toks, nes mačiau, YouTube irgi yra su raudonais, su raudonom panelėm, su pilkom, tai visai gražiai atrodo ir gražiai žiūrisi. Bus sėdynės raudonos. Toliau, kas, žodžiu, valdymas viskas tvarkoj, viskas gražu. Šitą fanerą mes perdarysim truputėlį irgi kitaip, nes čia yra iki kraštų dar kiek. Mačiau, kitose yra gražiai apvali padaryta, tai tada ir koją galima plačiau padėti, nes, kaip sakant, pats pedalas ilgas, o kulnas jau gaunasi, kad nori slysti. Žodžiu, perdarysim visas grindeles. Irgi panaudosim taip pat fanerą, kuri nebijo drėgmės. Čia nežinau, kiek čia yra, jinai skaitosi kokiu 8 mm, tai manau, gal netgi ir 6 užtektų, pasižiūrėsim. Ir grindeles visas irgi klijuosim, padengsim ne kažkokiais tai kilimukais mašininiais, guminiais, o gražiai visą dugną išdėsim juodų tokiu nestorų kilimu. Na, specialiai toks yra, kur tokiem dalykam. Ten į valtis klijuoja ir visur kitur. Išleidom benziną, nuėmėm senas šlangės, liko dar čia nuimti filtriuką lauko. Žodžiu, visą griūšę užpampavimo. Po to vakuuminę pomputę pakeisim. Naujas filtriukas. Na, žodžiu, truputėlį padarysim restauraciją. Nes dėl savęs lėktuvas, tai reikia pasidaryti gražiai.
Kaip matot, angaras nėra didelis, bet ko puikiausiai lėktuvas telpa, mašina telpa, skraidyklės sparnas, 2 skraidyklės stovi uždengtos, elektrinis pardaklėtas toks, žoliapjovė, dar vienas lėktuvas ir dar kiek vietos daro pilna. Tai va, tokie darbai, po to eisim prie durelių, kaip minėjau, darysim kietas, bet teks perdaryti čia viršutinį stiklą, dėl to, kad čia lankstosi iš pačio stiklo padaryta ir jeigu kietas durelis padarius, neleidžia atsidaryti daugiau negu va tiek va durų. Žodžiu, šitą viršutinį teks nuimti, pakeisti ilgesnį, kad durelis nuo tos vietos kažkur atsidarinėtų, nu gal nuo šitos. Tada leis daugiau pakilti į viršų durelėm. Na, žodžiu, viskas eigoj. Čia viską valysim, nes viskas su moment klijais kažkokiais ištepta. Bandžiau su benzinu valus. Na, žodžiu, truputėlį pakeisim išvaizdą, žodžiu. Perdarysim pagal save, kad būtų viduje, kaip sakant, bent koks komfortas. Ne taip, kad va iššokai kaip į traktorių ir skrendi. Čia dar va visą krūbą. Kiek visokio brudo nereikalingo prikišta visur. Žodžiu, dar eisim prie variklio irgi. Pažiūrėsim, ką reikia pakeisti. Visokią šlangutę, šlangės laidus. Masės išjungėją dar įdėsim tiesą. Na, žodžiu, darbų daug, bet manau, kad dar iki, kaip sakant, šalnų, kol leis orai, tikrai spėsim truputėlį patobulinti viską ir dar spėsim šiemet nekartą suskristi. Kągi, dirbam toliau ir bus toliau video. Kągi, kaip matot, skidelį įsėmėm. Iš kitos pusės užklėjom lipnę juostą ir dabar su derva ir stiklaudiniu užklijuosim šitas nebereikalingas skylės, nes išėmėm prietaisus, vieni iš šito, kiti iš mažiuko lėktuvo. Žodžiu, sukeisim prietaisus, mažiukus sudėsim į mažąjį lėktuvą, nes ten 120 klasės, tai reikia visko ko lengviau. Į šitą sudėsim didžiuosius prietaisus, greitį, aukštį, variometrą, žodžiu, didžiuosius. Tai susidės visi 3 čia. Žodžiu, į šitą pusę. Iš mažųjų paliekam tik tais apsukas, temperatūrą, šariką ir dar naujas įsidės vietoj šito, kur amperus rodo. Čia buvo su izoliacija kažkaip priviniota, žodžiu, tvirtinimo nėra. Įdėsim normalų kažką panašaus į šitą, rodys voltažą. Žodžiu, keičiam visus start mygtukus, nes viskas čia pasilydė, pasvilė, nes nebuvo jokių normalių kontaktų. Pakeisim visus jungiklius. Žodžiu, truputėlį perdarysim skydelį, perdažysim, kaip sakiau, ir sudėsim naujus prietaisus ir bus kitas skydelis jau. Na, kaip ir sakiau, skydelis išimtas, prietaisus visus išėmėm lauk, viskas išimta, ko nereikia ir kas jau atgyvenę išmetėm lauk, kaip sakant, jungikliai ir panašiai spinelės, užkūrimo mygtukai, viskas supirkta naujai. Toliau užklijavom nereikalingas skylės,
nes čia, kas atsimenat, buvo 2 maži prietaisai. Čia nebuvo nieko, čia buvo ampermetras, mes jį panaikinom, žodžiu, čia irgi užklijuota, viskas su stiklaudiniu. Plonai užpakliuota su špaklium, su stiklaudiniu ir po to jau mikro, kur duobutės su paprastu špakliu. Išsipjovėm naujas skylės prietaisam. Žodžiu, iškeliauja aukštis ir greitis į 120 klasės lėktuvėlį. Čia jo skydelis buvo, čia buvo dideli prietaisai sudėti. Tai, sakykim, čia va buvo greitis ir aukštis. X-airė buvo. Dabar mes sudėsim greitį šitą ir aukštį šitą. Nes 120 klasės lėktuvėlį, kaip sakant, reikalingas kuo mažesnis svoris, tai va, sakykim, apkeitus šitos 2 prietaisus su šitais, palengvėja beveik 800 gramų. Tai va, ant visų prietaisų, ką buvo sudėti 3 prietaisai, tai mes išlošėm visą kilogramą. Taigi sudėsim į X-airą tos didžiuosius, sakykim, 800 gramų dasidės, bet mes kilogramą virš išlošėm ant padangų, pakeitėm naujas padangas, kas matėt. Tai vat grįžta svoris, ką buvo su senom padangom, tai bus nauji prietaisai. Tai žodžiu, dasideda didysis greitis čia. Variometras, aukštimatis, čia vietoj to ampermetro originalaus, ten, sakau, buvo įkištas, izoliacijom apvyniotas, įsidės paprasčiausiai toks va voltažą rodo, žodžiu. Kiek krovimas akumuliatorius ir lengvesnis, čia buvo šitas originalas, sakau, čia su izoliacijom tvirtinimu nebuvo. Tai pakeitėm, žodžiu, naujas start mygtukas vietoj šito seno, nes kažko jisai tai veikdavo, tai neveikdavo. Po to dasidės sūkiai ir valandos. Na, čia bus naudojama daugiausia, kaip sakant, šiaip dėl valandų pasižiūrėti. Nes sūkiai yra šitas normalus, veikiantis, viskas tvarkoj. Temperatūrinį, žodžiu, nauji mygtukai susipirks, nes tie jau truputėlį kažkiek pasilydę, nes kontakto normalaus nebuvo. Ir kągi, pašiaušiam, sutvarkėm, paruošėm prietaisam. Čia, žodžiu, palikom tuščią vietą, nieko nedėjom, nes priešais akis, kaip sakiau, aukštis, variometras ir greitis. Labai gerai, patogu, na čia temperatūrai taip toliau. O čia paliekam šitą pusę, sakykim, nežinau, ten telefoną užsidėti, navigaciją kažkokią, radio ryšį, jeigu reikės kažką čia sumontuoti. Viskas, žodžiu, keliaus į dažymo kamerą ir gruntuosim, nes esu pasiruošęs motociklų detalės gruntuoti, tuo pačiu šitą nugruntuosim. Ir po to jau dažysim dažais ir nulakuosim. Kągi, tokie darbai, judam toliau. Ai, dar nepaminėjau, va, išimtos grindelės, kaip sakant, grindis. Čia jos originalios, žodžiu, pasvėriau. Tuščios, be nieko, nes čia, aišku, nusiėmė pedalai, nusiėmė valdymai, taip toliau. 7 virš kilogramo šito faneros gabalas sveria ir nesuprantu, kam čia į tokį naudoju centimetro storį. Tai mes, žodžiu, pirksim naują plokštę atsparę drėgmei 6,5 mm. Tai jau automatiškai ant, sakykim, 3 kg turėtų palengvėti.
Ir mes truputėlį perdarysim. Žodžiu, visas ertmės skylės, aišku, viską padarysim kaip ir turi būti. Bet, kaip minėjau, mes dadėsim, žodžiu, tokius šonus. Na, čia trūksta biškį čia. Na, jis, žodžiu, toks apvalesnis. Nes čia gaunasi, kad kulną padedi, pusę kulno ant faneros, pusę gaunasi ore. Reikia koją, žodžiu, labai nulenkus ir slysta. Žodžiu, mes dadėsim tokius šonus. Na, formą turiu menį. Ir ten bus kaip tik iki pat noselės šono ir užpildys pilnumoji grindelės. Žodžiu, perdarysim visas grindis. Ir turėtų palengvėti ant poros kilogramų, tai tikrai. Na, štai nusigruntavom. Nugruntuota. Užpurkšta. Dar kontrolinių dažų ant viršaus, nes šveičiant dažai, kur lieka, parodo ten kažkokius nelygumus ar duobutės. Gal nelabai matos, bet va yra rusvi dažai užpurkšti. Kągi, nešam į lauką. Šiandien saulė šviečia, šilta lauke. Porą 3 valandų išdžius gruntas ir galėsim pašiaušti ir dažyti. Na, štai nudažėm. Baltą spalvą. Nulakavom 2 kartus. Tokia pat spalva kaip ratų, žodžiu, balti dažai ir lakas su auksiniu ceraliku, bet, na, labai sunkiai matosi, kamera neperduoda tuo, bet yra truputėlis. Super. Kągi, paliekam džiūt ir po to surinkinėsim prietaisus, jungiklius visus. Ilgų video nedarysiu, tai nes atsibuvo žiūrėti, tai sakykim, dabar šitas video bus skirtai apie prietaisų lentą ir paskui sekantis video, kitas etapas, toliau kitų darbų.